Sėkmės receptai. Projekto Sėkmės receptai rėmėjas Novity Finance. Sąžininga verslo paskola. Finansavimas be žvaigždučių. Sužinokite daugiau. Novity.lt. Dokobit – elektroninių dokumentų pasirašymo portalas. Dokobit – paprasčiau nei pasirašyti ranka. Daugiau informacijos – dokobit.lt. Energus – su 5 žingsnių energijos taupimo programa. Nuo įmonės energetinio audito iki inovatyvaus energijos suvartojimo valdymo ir stebėjimo. Daugiau informacijos – energus.eu. Labas rytas, žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Dominika Goldbergaitė. Jūsų eteryje sėkmės receptai. Kalbamės apie tai, kokių veiksmų imasi Lietuvos įmonės stipriai išaugus energijos išteklių kainoms. Kaip pradėjo, o gal ir iki šiol taupė energetinius, žmogiškuosius, finansinius ar kitokius išteklius ir kaip padeda tai daryti savo klientams. Apie energetinių išteklių tausojimą šiandien ir kalbame su Mars Lietuva darbų saugos ir aplinkos saugos vadovu Artūru Janučiu. Labadiena. Labadiena. Esate įmonė užsiimanti maisto augintinėms prekybą, per metus pagaminate ir eksportuojate daugiau nei 100 000 tonų produkcijos. Kiek savo veikloje investuojate į efektyvumo didinimo ir energijos išteklių taupimo sprendimus? Taip, tai norėčiau pradėti nuo to, kad Mars Lietuva nuolatos investuoja į efektyvumo didinimo išteklių taupimo sprendimus ir jeigu kalbėti istoriškai, tai kompanija jau Demaž 10 metų yra toje programoje ir investuoja į būtent į šilumos energijos išteklių tausojimą ir efektyvų naudojimą bei elektros ir vandens. Ir Mars korporacija būtent yra sukūrusi programą vadinamą Sustainable Engineering, kurioje būtent išsiekiama tų efektyvių tikslų ir pirminis tas tikslas yra sumažinti, kiek įmanoma, CO2 pėdsaką, bet kaip šalutinis ir teigiamas poveikis šių dienų aktualijomis yra ir būtent dujų kaina ir būtent tas finansinės, kaip pasakyti, finansinė nauda. Tai galbūt esate jau paskaičiavę, kiek esate investavę jau į taupimo sprendimus ir kiek tas atsipirko, gal galite šiek tiek ir skaičiais pasidalinti? Tai per, sakykime, paskutinius 4 metus esame investavę per 450 000 eurų į vairias šiluminės energijos išteklių efektyvimo ir naudojimo sistemas ir paskaičiavus būtent pagal tuos metus, kiek jau sutaupame energijos, tai susidarytų apie 640 000 eurų tos jau sutaupimo naudos. Tai iš esmės jau sutaupėte tiek, kad atsipirktų tos investicijos, ar ne? Na taip, kompanija visada, kai planuoja investuoti į būtent naujas sistemas, naujas technologijas, visada skaičiuoja tą dvi pusės, tai kiek mes CO2 dujų sumažiname ir kaip efektyviai finansiškai mes tą galime įgyvendinti ir per kiek laiko tas atsipirks, kad ateityje galėtume dar toliau investuoti tuos pinigus, kuriuos sutaupome. Ar matote kažkokių perspektyvų, kur jau galite investuoti į kokius sprendimus, ar esate nusimatę artimai ateičiai? Na, mūsų fabrikas, jeigu taip sakykime, esame Europoje efektyviausi ir būtent per tuos 10 metų jau iš tikrųjų esame sutaupę, nes mes skaičiuojame per kiek energijos naudojame per vieną pagaminto produkto toną, tai jeigu skaičiais pakalbėti, tai 14% elektros jau esame per 10 metų sutaupę, 14% elektros sutaupę, 30% dujų ir per 50% vandens, būtent per tą 10 metų vienai pagamintai tonai produkto. Ir jeigu kalbant ateitie, tai esame vienas iš efektyviausių fabrikų Europoje tarp Mars fabrikų. Ir dabar taip vyksta studija, skaičiavimai ir ką mes galime padaryti toliau, nes iš esmės tos žemai kabančius vaisius mes jau nuskabėme. Tai dabar žiūrime dar, sakykime, tokias technologijas kaip šilumos siurbliai, kur galime paimti dar turimą likutinę šiluminę
energiją ir ją panaudoti savo procesuose. Tai vat sakote, kad daug dėmesio skiriate šilumos taupimui ir įgyvendėte keletą tų svarbių technologinių projektų. Kokie tie projektai šilumos taupimui? Tai visų pirma, mūsų turimų sistemų efektyvinimas. Tai reiškia, jeigu sistema dirba stabiliai, sistema sunaudoja mažiau energijos šaltinių, jeigu kalbant apie šilumą, šitą atveju būtų dujų, tai per įvairius šilumos susigražinimo šilumokaičius pasišildome vandenį, tarkim, karšto vandenį proceso gamyboje, tuomet karšto vandenį mūsų administracijos patalpose, kuris yra naudojamas ir mūsų turimame valgykloje. Tai to pačiu ir sakykim, šildomės iš esmės nemokamai, jeigu laukia temperatūra nenukrenta žemiau 7 laipsnių. Tai kadangi procesas yra naudojami įranga, kuri iš savęs dirbdama gamina tą šilumą, tai mes tą šilumą pasimame ir panaudojame dar kartą. Tai aš kaip tik ir norėjau paklausti, likutinės energijos panaudojimas, kas tai yra, kaip toks procesas vyksta ir kur tos likučius energijos galima panaudoti? Tai procesoje, taip, jeigu taip šiek tiek detaliuojai, tai į patį jau gamybinį procesą, tai aišku, pas mus renginiai naudoja suspaustą orą, kaip pavyzdys, ir kompresoriai dirba, jie sukuria šilumos energiją, kadangi jos reikia vėsinti, naudojamas vanduo nuo kompresorių sušyla, o mes tada tą šiltą vandenį ir panaudojam savo garo gamyboje, karšto vandens gamyboje ir patalpų šildymui. Taip pat galėčiau paminėti ir kitą proceso dalį, tai jau mūsų pačio produkto gamybos dalį, tai yra sterilizatoriai, liaudyje vadinami autoklavai, kurie taip pat procesai yra šildomi garu, bet vėliau yra aušinami vandeniu, tas vėl aušinimo proceso metu vanduo įkaista, mes tą šiltą vandenį ir panaudojam savo šildymui, savo karšto vandens ruošimui. Ir taip tą vadinamą likutinę energiją susigražiname vietoje to, kad būtų tas vanduo, sakykime, aušinamas aušyklėmis kažkur ir išmetama šiluma į atmosferą. Tai jūs savo gamybinėse ir administracinėse patalpose esate jau įsirengę ir LED apšvietimą, montuojate judesio daviklius, na, kad sistema galėtų automatiškai užgesinti šviesas patalpose, kai jose nėra žmonių. Taip pat naudojate žalią elektrą, taikote aukštus reikalavimus ir įsigiamoms įrangoms energetinio efektyvumo klasį. Sakykit, ar daug laiko užima visas tas apgalvojimas, kaip tą padaryti tvariau ir kaip daugiau sutaupyti? Kiek tos reikalauja laiko resursų? Laiko prasme būtų sunku gan įvertinti, bet jeigu žiūrint, kaip mūsų, nuo ko pradedami mūsų vystyti mūsų projektai, tai visa inžinierių komanda jau žino, kad pirmieji žingsniai, nuo ko reikia pradėti, tai aišku įsivertinti tos tvarios plėtros aspektus, yra sudaryti tam tikri klausimynai, pagal kuriuos inžinieriai įsivertina, kiek efektyviai galima tą padaryti, kokį įrangą pirkti, kokius, sakykime, papildomus elementus sumontuoti, kad būtų galima susigražinti tą šilumos energiją. Tai tas laiko, aišku, užima, bet tai jau tapė įprastų mūsų kaip ir darbo dalis. Na ir pavaigai vis laik užduodam tokį klausimą, tiesiog plačiai diskusijai, ar taupyti savaime reiškia bėdą ir kažkokią tai gėdą, o gal priešingai atskleidžia įmonės kūrybiškumą ir jos veiklos tvarumą. Jūsų nuomonė kokia? Mano nuomonė, kad šituo atveju tai jokių būdų tai nėra kažkokia tai gėda ar bėda, bet tik norėčiau pasidalinti mūsų kompanijos pavyzdžių, kad tą jau darėme ilgą laiką ir kad tai žiūrėjome jau, sakykime, 10 metų atgal ir tai tapo mūsų, kaip pasakyti, tradicija ir ta tradicija tęsiasi ir tas taupimas atėjo, sakykime, ne vien tik kad iš mūsų fabriko, bet tai atėjo iš regiono, iš pačių aukščiausių Mars kompanijos vadovų ir tas požiūris, kad reikia atsakingai žiūrėti, turėti atsakingą požiūrį į energijos šaltinių
tausojimą, vartojimą efektyvų, jisai yra pas mus nuolatos skiepimas, tai manau, kad tai yra tai kelia kūrybiškumą, ieškoti vis naujų sprendimų, technologijų, kaip galima visą tą daryti efektyviau, geriau, kad mūsų pasaulyje būtų daroma ko mažesnė žala. Ačiū Jums labai už pasidalymus. Žinių radijo eteryje buvo Mars Lietuva darbų saugos ir aplinkosaugos vadovas Artūras Janutis. Linkime sėkmės darbuose toliau. Na, o kitas įmonės dar kviečiame registruoti sėkmės receptų konkurse. Anketą galite rasti Žinių radijo svetainėje. Prie mikrofono buvo Dominika Goldbergaitė. Likite prisijungę. Gražios dienos. Sėkmės receptai. Projekto sėkmės receptai rėmėjas Novity Finance – sąžininga verslo paskola, finansavimas be žvaigždučių. Sužinokite daugiau – novity.lt. Dokobit – elektroninių dokumentų pasirašymo portalas. Dokobit – paprasčiau nei pasirašyti ranka. Daugiau informacijos – dokobit.lt. Energus – su 5 žingsnių energijos taupimo programa. Nuo įmonės energetinio audito iki inovatyvaus energijos suvartojimo valdymo ir stebėjimo. Daugiau informacijos energus.eu.